Reikia viską vertinti realistiškai, tai nebus lengva, varžovai iš futbolo yra futbolo šalis, ta pati Kroatija, Škotija, Graikija, bet darysim viską, ką galim. Bet kokių varžybų labai laukiu, ypač už Lietuvą, už rinktinę ir žaisti prieš kitas šalis, kurios yra futbolo šalis, tai tik dar didesnė motyvacija tau kaip žaidėjui įrodyti, kad ir lietuviai gali žaisti futbolą. Pasirašęs sutartį su Stumbru, aš pradėjau ten treniruotis ir kiekvieną žiemą arba vasarą išvažiuodavau visi kažkokias peržiūras Portugaliją. Ir taip tokiu būdu pratinausi prie portugališko futbolo ir su europiniu futbolu. Ši žiema buvo ta žiema, kai aš baigiau mokyklą ir jau tikrai laukiau šitos žiemos. Kadangi toks ir buvo man tikslas baigus mokyklą, stengtis iš kuo greičiau išvažiuoti iš Lietuvos, sudalyvavau peržiūrai Benfikoj, galbūt po kalėdų. Buvęs Stumbro treneris Mariano Barreto tiesiog man paskambino ir pasakė, kad ką tik buvo po susitikimo su Benfikos atstovais ir jie pasakė, kad yra paruošę man kontraktą ir aš esu susidomėjęs to. Ir kai tokio lygio klubas pasako, kad nori matyti tave jų sistemoje, nelabai daug tikrai ką galvoju. Be abejonės buvo didelis iššūkis tai, kad reikėjo susipažinti su naujais komandos draugais, su nauja futbolo sistema. Tai aš galbūt pasakyčiau taip, kad tie 5 mėnesiai mano pirmi, tai buvo skirti mano adaptavimuisi ir tai akcentavo visi akademijos vadovai, treneriai. Jie man tiesiog suteikė laiko atrasti savo pasitikėjimą savimi, atrasti kontaktą su jais, su žaidėjais ir tokiu būdu įsilieti į komandą ir pasiruošti galbūt ne žaisti būtinai praėjusią sezoną, kuris jau ką tik baigėsi, bet artėjančiam sezonui. Tokie išbandymai, manau, dar labiau paruošė ir dabar su nekantrumu laukiu kito sezono ir tikiuosi, kad viskas žaidime laiko atsiras vis daugiau. Žaidėjas, kuris yra toje sistemoje, žino, kad jie yra pačiam geriausiam klube Benfica ir tai šiemet įrodė ir pagrindinė klubo komanda. Tiesiog jaučiama ta atsakomybė, kurią tu neši prieš visus fanus, nes jų yra begalė, jie kiekvieną dieną tave susistabdo ir tiesiog tave paskatina, pagiria ar kažkaip kitaip bando tau padėti. Tai yra atsakomybė ir labai labai akcentuojamas yra taip, kad komanda turi būti kaip vienas kumštis, vienas brandulys. Portugališką futbolą galima apibūdinti kaip labiau technišką negu agresyvų, nes portugalai žaidėjai labai nemėgsta stipraus kontakto ir stengiasi žaisti kuo greitesniu žemų perdavimu, daug žaidimo viens prieš vieną. Man portugališko futbolo stilius yra priimtinas ir aš jau jaučiuosi adaptavęsis jam, nes reikia žaisti naudojant kuo mažiau lietimų ir stengtis visada žaisti žemą perdavimą ir atlikti labai labai greitą sprendimą. Pats asmeniškai dariau keletą treniruočių su pirma komanda, kuomet pagrindiniai žaidėjai ilsėjosi ir jiems reikėjo papildomų žaidėjų. Jaučiasi visiškai kitas lygis, vis dėl to Benfica pradėjo sezoną ir čempionų lygui, nuėjo gan toli Europos lygui. Tiesiog likau sužavėtas pačio aukščiausio lygio žaidėjais. Pirmos komandos treneris, jisai dažnai apsilanko U19 komandos treniruotėse, ypač prieš svarbias varžybas. Pasako motyvacinę kalbą, tiesiog padeda žaidėjams suprasti, ko iš jų tikisi visa Benfica ir padeda žaidėjams suprasti, kad jie visi rūpi visai Benficos piramidėj. Be abejonės, man reikėjo laiko priprasti prie portugalų kultūros, nes kaip visi žino, mes esame labiau Šiaurės Europą, Šiaurės Rytų Europą, o portugalai yra pietiečiai. Manau, kad mes esame labai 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 skirtingi žmonės, kadangi būtent portugalai jie yra labai atsipalaidavę, jie labai niekur neskuba, su jais sunku yra kažką susitarti, bet aš nesakau, kad tai yra blogas dalykas ir man tiesiog reikėjo prie to priprasti. Galbūt aš dabar pats tapau toks labiau atsipalaidavęs, supratau, kaip jie gyvena, net tiek suku galvą. Edgaras Jankauskas yra prisimenamas Benficoj, kai kurie akademijos vadovai, kai kalba su manim, kai žino, kad aš esu lietuvis, pasako man, ar pažįstu Edgarą Jankauską asmeniškai, atsakau, kad ne, bet jis yra prisimenamas Benficoj.